Verslas yra šansas gyventi geriau, susikurti geresnį gyvenimą. Tai, ką papasakosiu šiame įraše, galioja nuo šiandienos iki 2024 metų balandžio 30 dienos, tai yra pačio galo balandžio mėnesio. Zinzino yra verslas, jame yra pasiūlymai, kampanijos, kurios yra geros, neblogos, įdomios, labai labai geros. Ir šiandien papasakosiu apie tai, kame jau darosi keista nedalyvauti dėl to, koks tai yra geras pasiūlymas. Na ir kaip versle priimtina, tai yra, kiekvienam versle yra skausmo taškai, tai yra kažkas, ką reikia įdėti, investuoti, galbūt tai yra nelengva padaryti, galbūt reikia išplėsti savo komforto zonos ribas, tai reiškia, kad kažką daryti, ko niekada nesidaręs, ir tai bus kiekviename versle. Na ir kiekvienam versle yra ir malonumo taškai, tai yra, ką tas verslas gražina, ką tai duoda, ką susikūrėme ir kokią susikūrėme savo ateitį ir kad tai yra žymiai geresnė ateitis negu dauguma, na, pavadinkime, samdomo darbo pasiūlymų arba daugybės kitų pasiūlymų pasaulyje. Taigi, pradėkime nuo pirmo punkto, kas yra Zinzino versle malonumo taškas, tai yra, kad kai jūs išsiaiškinate, kaip veikia verslas, jūs galite startuoti su 0 eurų, visiškai nieko neįdėdami. Mes, kažkas, kas yra jau Zinzino kompanijoje, padaro jūsų registraciją į partnerius ir jūs tampate pilnateisiu Zinzino partneriu. Tačiau tai yra ir skausmo tam tikras taškas, dėl to, kad jeigu jūs startavot su nuliu, jūs neturite nei produktų, nei kraujo tyrimų, jūs neturite ką nei parodyti savo potencialiam klientui arba potencialiam partneriui, jūs negalite pasiūlyti papildomos dovanos, pavyzdžiui, kokio nors produkto, kad klientas lengviau apsispręstų, jūs neturite kraujo tyrimų, kuriuos galėtumėt padaryti savo šeimos nariams arba savo draugams, ir tokiu būdu galbūt susitarę už užstatą padaryti tos tyrimus ir kai jau bus tyrimo ataskaitos, galimai jums bus žymiai lengviau registruoti tuos naujus klientus arba partnerius. Taigi, kartu su tuo malonumo tašku nieko neįdėti, ateina ir skausmo taškas, taigi žymiai geresnis pasiūlymas, kurį mes siūlome, tai yra startuoti su Ultimate Partner Kit vadinamu, kuriame yra 10 kraujo tyrimų ir yra daug įvairių produktų. Na, tai yra 1200 eurų, nors mažmeninė kaina yra 3390, bet aš suprantu, kad kai kam iš jūsų tai yra didelis skausmo taškas ir jūs galvojate, aš neturiu dabar 1200 eurų, ką man daryti? Visada galima pasiskolinti su garantija gražinti ir aišku, jūs turite turėti planą A gražinimo, planą B, planą C, turite skirtingus variantus gražinimo tos sumos turėti. Bet aš netrukus pasidalinsiu vieną iš tų variantų, koks mano supratimu būtų geriausias būdas gražinti tą sumą, jeigu jūs ją pasiskolinote. Na ir dabar jau, kai turite Ultimate Partner Kit, jūs galite daryti kraujo tyrimus savo pažįstamiem, padovanoti produktą už tai, kad kažkas registruojasi į klientus, tokiu būdu paskatindami ir pagreitindami procesą. Taigi, tai yra ne tik skausmo, bet ir malonumo taškas, plus jūs tampate pilnaverčių partnerių, business partner, taip vadinamu, su trim verslo centrais, ko aš dabar nedetalizuosiu, tuo tarpu tas, kas startavo su nuliu, turi tik vieną verslo centrą. Na, pakalbėkime apie sekantį skausmo tašką, tai yra skausmiuko taškas, nedidelis, dėl to, kad tai yra auto-orderis vadinamas, tai yra ofiso palaikymas, tai yra kaip bet kuriam versle yra verslo išlaikymo kaštai. Na, jeigu jūs nusipirkot parduotuvę ar išsinuomovot parduotuvės patalpas, jum tai kainuoja, jūs kas mėnesį mokat nuomą. Čia yra labai nedidelė suma, 80 eurų, ir į tai yra įskaičiuota, taigi tam pačiam skausmiuko taške yra ir malonumo, dėl to, kad ateina bent vienas produktas, pavyzdžiui, balanso aliejaus buteliukas, yra įjungiamos visos programėlės Zinzino, kurias yra, tai yra mokymo programos ir tai yra geras dalykas, ir yra duodamas kraujo tyrimas kas 4 mėnesiai. Tai reiškia, kad net jeigu jūs mokėtumėte šitą sumą pinigų kas mėnesį, tai yra vis tiek beveik, kad sakykim, kad jums tai visiškai atsiperka. Bet yra kita detalė. Zinzino įmonė yra tokia vadinama Zinzino for free, Zinzino nemokamai programa. Taigi, jeigu per pirmą mėnesį dar
kalendorinio mėnesio iki pabaigos, nuo tada, kai jūs startavote, jūs registravot 4 abonementinius, na, klientus. Arba tai buvo vienas žmogus su 4 abonementais, arba tai buvo 4 skirtingi žmonės po vieną abonementą. Taigi ir surinkote 20 kreditų. Nesigilinsiu šiandieną, kas tai yra kreditai, bet tai gali jums paaiškinti kas nors, su kuo bendraujate artimiau apie Zinzino. 20 kreditų, 4 abonementai, jūsų auto orderis bus nemokamas. Tai reiškia, kad jūs nemokate tų 80 eurų, o produktą gaunate vieną ir programėlės veikia ir testą jūs gausite kas 4 mėnesiai. Taigi, vietoj skausmo mes tai pavertėme į malonumo tašką iš autoorderio. Taigi, dabar žiūrėkime, kas vyksta toliau. Taigi, per tą patį registruodami tuos 4 abonementus, per pirmas 30 dienų, tai reiškia, kad jeigu jūs per pirmą kalendorinį mėnesį buvot užsibrėžę padaryti iki pirmo kalendorinio mėnesio pabaigos, padaryti, kad autoorderis būtų nemokamas, jūs pasiekėt ir šitą tikslą vadinamą Q-Team, nes jūs turit 4 abonementus ir už tai yra išmokamas bonusas, 100 eurų bonusas. Taigi yra jau 1/12 dalis jūsų investicijos jums sugrįžo. Tačiau viskas daros tik tai dar įdomiau. Sekantį mėnesį, vėlgi, čia yra skausmo taškas, ane, kad mes ieškome 2 draugų. Vėlgi, gali būti tai net ne sekantis mėnuo, o sekantis savaitė, nes 4 abonementus pasirašyti gal užtruko savaitė, o gal 4 dienos. 30 dienų užtrunka tada, kada mes, na, kaip mes sakom, dirbam antraeilėse arba penktaeilėse pareigose. Taigi, sekantį mėnesį arba jau sekančią savaitę mes ieškome 2 draugų, kurie su mumis kartu startuotų šiame versle, taip pat pirkdami Ultimate Partner Kit ir kai tai vyksta, kai jie apmoka savo Ultimate Partner Kit, jums yra išmokama 400 eurų vien tik tai greito starto bonusų. Tai jūs jau susigražinot 500 eurų, beveik pusę visos savo investicijos. Tai reiškia, kad šitą sumą jau jūs galėtumėt gražinti tam žmogui, kuris jums paskolino, padėdamas startuoti šiame versle. Bet viskas darosi dar įdomiau. Sekantį mėnesį jūsų 2 draugai yra jų antrame mėnesį. Tai reiškia, kad jie startuoja savo po 2 partnerius su Ultimate Partner kitais. Ir kai tai vyksta, beje, čia yra dar ir palengvinanti aplinkybė, kad nebūtinai turi būti C ir D pas partnerį A, ar ir E ir F pas partnerį B, tai gali būti, kad visi 4 startavo po partnerių A, arba visi 4 po partnerių B, arba visus 4 netgi jūs patys užsiregistravot po A ir B. Ir tokiu atveju išmokamas 1200 eurų bonusas prie viso kito, kas jau buvo išmokėta. Kas reiškia, kad jūs jau uždirbote 1700 eurų. Taigi jūs uždirbote daugiau, negu kad įdėjote jau per pirmus 3 mėnesius. Tai yra unikalu. Beveik jokiam versle tai nevyksta. Didžioji daly verslų, kaip jau minėjau, atsiminėsit 5 metus, o gal ir ilgiau savo investicijas. Čia jau 3 mėnesį jūs atgaunate. Dabar aptarkim dar vieną variantą, kur sakykim, kad jūs pirmą mėnesį labai mažai turėjot laiko arba nedirbot ar nesupratot, kad reikia daryti veiksmus aktyvius. Ir netgi antrą mėnesį, sakykim, kad jūs per pirmas 60 dienų dar buvot padarę nieko iš viso, nulį, nulį rezultatų. Jeigu per 3 mėnesį sustartuoja 4 partneriai, jūs vis tiek gaunate 1200 eurų. 4 partneriai su Ultimate Partner kitais. Taigi, na, tiesiog, kaip angliškai yra sakoma, insane. tai yra, man asmeniškai tai atrodo, kad jeigu man būtų pristatytas šitas verslas, aš būtinai startuočiau ir eičiau daryti ir siekti visų šių pasiekimų. Na, ir toliau pasižiūrėkime, kas vyksta toliau. Per 4 mėnesį, jeigu jūs pridedate dar 6 abonementus, jūs tampate tokiu vadinamu X-Team. Ir nuo 5 mėnesio jau autoorderiui yra aukštesni reikalavimai, kad jis būtų nemokamas, bet su X-Team jūsų autoorderis visą laiką bus nemokamas. Tai reiškia, kad su pirmais 4 abonementais
jūs pirmą mėnesį susitvarkėt ant autoorderį, ane? Tai reiškia skausmo taškas virto į malonumo tašką, per antrą mėnesį jums galbūt reikia prisidėti vieną ar kitą abonementą, kad būtų nemokamas autoorderis, o nuo penkto mėnesio jums reikia X-Timo vadinamo 10 abonementų, kad jūsų autoorderis būtų nemokamas. Na ir paskaičiuokime, kokie dar papildomos išmokos jums bus išmokėtos. Taigi per visus 120 dienų jūs už X-Teamą dar gavote 150 eurų, tai jau viso 1850, bet dar jums buvo išmokėta vienkartinės išmokos už kiekvieno abonemento, kiekvieno kliento su abonementu startą. Tai yra vienkartinė išmoka. Ir tai bus tikriausiai netgi daugiau negu 100 eurų. Bus mokama komisiniai nuo apyvartos ir tai yra 200 arba daugiau eurų. Ir toliau bus dar enrollment, toks vadinamas bonusas, dar papildomi 200 eurų, dar naujo titulo bonusas ir viso jūs per pirmas 120 dienų gavote 2500 eurų. Taigi jūs turėjote galimybę per pirmus 3 mėnesius jau gražinti visą savo investiciją ir dar detalę. Tie jūsų du draugai, kai jūs jau uždirbote 1700 eurų trečią mėnesį, jūsų du draugai, kurie startavo, aš grįšiu keletą skaidruolių atgal, jeigu jūs uždirbote 1200, jūsų du draugai uždirbo jau po 500. Taigi reiškia, kad mes visi kartu augame ir visi kartu gražiname savo investicijas. Na ir dabar pasižiūrėkime, kas vyksta toliau. Jeigu jau jūs pakilote iki šito taško, taigi dar viena detalė. Jeigu iki 12 mėnesių pabaigos nuo jūsų starto, jūs surinksite 25 abonementus, 10 jau turit, dar liko 15, jūs susigražinsite dar ir Ultimate Partner kito sumą. Taigi, na, tikrai, eikim toliau. Be to, visą tai, ką mes jau šiandieną aptarėm čianai, matome, kad mes pakilome iki tokio vadinamo silver. Dabar silver tai yra toks vienetas, kurį mes daugindami galime pastatyti visą šį verslą. Taigi tai, ką parodžiau, tai yra viskas, ko reikia, kad pastatytume toliau verslą iki bet kokio dydžio. Taigi, kai pas jūs komandoje yra 4 silveriai, kurie pakilo va tik iki šito taško, jūs tampate executive su 800 eurų per mėnesį pajamų. Kai 4 executive'ai, jūsų tie, kurie buvo silveriais, tapo executive'ais, dabar tie executive'ai tapo deimantais, jūs esate, atsiprašau, silveriai tapo executive'ais, jūs esate deimantas, jūs gaunate 4000 eurų per mėnesį pajamų kaip deimantas. Ir kai pas jūs komandoje yra 4 deimantai, jūs tampate kraunu su 12 000 eurų per mėnesį pajamų. Ir mūsų komandoje yra daugybė partnerių, kurie yra kraunai arba aukščiau. Ir čia jau reikia pasižiūrėti šią lentelę ir išsirinkti, ką jūs norėtumėte pasiekti šiame gyvenime su šiuo verslu. Aš galiu pasidžiaugti, kad šiandien dienai esu ties Black Ambassador ir artėjau prie prezident, tačiau komandoje yra daugybė žmonių, kurie yra ir ambasadoriai, prezidentai netgi, ir royal ambasadoriai, ir kraunai, ir direktoriai, ir egzekutyvai. Taigi, aš nekantrauju, kad startuotum tu šiandieną ir kartu mes pastatytume šį verslą, kartu vieni kitiem padėdami mokindamiesi, išeidami, išplėsdami savo komforto zonos ribas, pastatytume savo svajones. Tai ačiū tau ir nekantrauju su tavim susimatyti sekančiame renginyje arba sekančiame Zoom'e. Iki!